Labas, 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 sveiki sugrįžę į mano kanalą. Tai šiandieninė istorija bus tokia gana paini ir žmonės dažniausiai, kai išgirsta šią istoriją, būna pasidalinę į dvi puses. Vieni teigia, kad teisingumas buvo įvykdytas, o kiti teigia, kad ne, 120 procentų teisingumas nebuvo įvykdytas. Ir vienu žodžiu, kai išklausysit visą šitą istoriją, aš irgi noriu, jog jūs parašytumėt, ar jūs galvojat, kad įvykdytas buvo teisingumas, ar vis dėlto ne, ir kokios jūsų būtent yra nuomonės. Bet kaip visą laiką, pradėkim šią istoriją nuo pat pradžių. Taigi šiandieninė istorija bus apie Viljamą Džordžą Heirensą, arba kitaip dar žinoma kaip lūpdažio žudikas. Tai jis gimė 1928 metais, lapkričio 15 dieną, Evanstone, Illinois, JAV. Tai taip. Ši istorija dar yra iš tų senesnių dienų, tai irgi turėkit tą omenyje, kad kai bus visi suėmimo dalykai, jog visos taktikos, visa ta psichologija, viskas yra iš tų senų dienų, ne iš šių laikų, tai dėl to visa ta informacija tikrai skiriasi. Šis berniukas gimė tėvams, kurių vardai buvo Margaret ir George. Ir teigiama, kad ši pora, kai gimė jam šis berniukas, jie buvo labai neturtingi, kai vaikelis gimė. Tie neturtingumo laipsniai tik tai dar padidėjo ir teigiama, kad jie dėl to nuolatos bardavosi. Nepaisant to, jog mama, Margaret, jie dirbo kelis skirtingus darbus, bet šio berniuko tėtis, kai gaudavo atlyginimą, jis nenešdavo jo į namus, bet pirmiausia užsukdavo į vieną barą, po to nueidavo į kitą barą, į trečią barą tikriausiai ir tuomet beveik pinigų kaip ir nelikdavo. Ir tai prisiminkit tą dar didžiąją depresiją, kuri greitu metu užslinko. Vienu žodžiu, kad visa finansinė situacija šitos šeimos buvo tikrai labai bloga. Kita vertus teigiama, jog Viljamas nuo pat ankstyvų dienų buvo žaismingas vaikas, draugiškas, labai mėgo gyvūnus, pasakiau mamos, jog visuomet, kai pamatydavo paukščiukus ar kitokius gyvūnėlius, jog jis visuomet norėdavo kaip ir juos pagaut, pažaist su jais ar kažkas tokio buvo taip parašyta. Kita vertus taip pat teigiama, kad šis berniukas buvo toks kaip ir, kaip čia dabar išsireiškus, toks labiau fantazuotojas, kad kartais tu, tarkim, pagauni šitą berniuką, kad jis yra savo kažkokioj realybėj, savo kažkokiam pasaulyje, svajoja tikriausiai apie kažkokius gražius dalykus ir kad tu turi jį kelis kartus tiesiog pašauk, nes jis tiesiog kažkur būna išplaukęs, taip jo mama irgi išsireiškė. Nes buvo atvejis, kai berniukui buvo kažkur apie 9 metukai, jog Viljamas pasigamino tokius kaip iš kardono, kaip ir sparnus kažkas tokio, jis susidėjo čionai su savo ant pečių, prisitvirtino juos. Ir tuomet teigė savo mamai, kad jis dabar nori lipti ant stogo, kuriame jie gyvena, ir tiesiog nušok nuo to daugiabučio, ir jis galvojo, kad tie sparnai išgelbės. Kad ant tiek jo ta realybė buvo tokia persipinus. Bet kita vertus, jis buvo dar tik tai vaikas, tai galbūt dėl to aš iš pradžių galvojau, kad ta realybė yra tokia, nes žinot, kaip vaikai, jie visą laiką galvoja daug kitokius dalykus, negu realiai yra. Ir taip pat teigiama, kažkur nuo 9-10 metukų jis, Viljamas, pasidarė toks labiau uždaresnis vaikas, nes prieš tai jis visada žaisdavo su vaikais, visada tiesiog norėdavo būti kieme, jam patiko išradinėti visokius objektus, pavyzdžiui, kaip radiją ir tuomet jis norėdavo surinkti tą radiją atgal, kad jam labai patiko tokie dalykai. Bet kai atėjo 9-10 gimtadienis, jis kaip ir pradėjo darytis toks labiau uždaresnis, nelabai norėjo žaisti su kitais ir teigiama, kad kiti vaikai niekada nesityčiojo iš jo, tai ne tame buvo problema, bet tėvai tiksliai teigė, net nežino kodėl. Bet vienu žodžiu, kad jis leisdavo laiką vienas, jis labiau būdavo savo kambaryje. Jeigu eidavo kažkur, tai irgi labiau norėdavo būti vienas, kad jis buvo pats tas asmuo, kuris atstumdavo kitus vaikus ir tiesiog rinkdavosi tą laisvalaikį vieno. Bet tėvai tame irgi nepastebėjo nieko keisto, nes vis tiek tai yra tik tai vaikas, nežinau, tikriausiai jie turėjo savo pakankamai problemų su tais finansais, su tais barniais, nes šeimoj barniai, pasak Viljamo, buvo kiekvieną mielą dieną. Jo, kad jie teigė, kad Viljamas kaip augo, jis apskritai galvojo, kad tėvai tikriausiai yra su kartu tik dėl vaikų. Ir pamiršom paminėti, kad kai Viljamui buvo 3 metukai, gimė kitas dar berniukas, tai jo vardas buvo Džerė. Tai iš viso šeimoje buvo 2 berniukai. Kai Viljamui su jo 12 metų, čia prasidėjo oficialūs jo neramumai. Ir tai yra oficialūs. Nėra žinoma, ar prieš tai buvo vykdomi kažkokie nelegalūs dalykai, bet kai 12 metų buvo, oficialiai buvo Viljamas pagautas, jog jis vagia. Ir tos vagystės, jų bus tiesiog žiauriai daug. Tu negali suskaičiuoti ant pirštų. Ir tos vagystės ne tai, kad
tarkim, jis neturi ko valgyti ir pavogė, nežinau, maistą ar dar kas nors. Ne, jisai pavogdavo tokius keistus dalykus, pavyzdžiui, pavogdavo kažkokią tai knygą įsilaužęs į apartamentą, kartais paimdavo šiek tiek pinigų, kartais pasiimdavo kitus asmeninius labai žmonių daiktus ir jis niekada nebandydavo tų daiktų parduoti. Jis tiesiog juos kaupdavo paslapčia savo namuose, kartais savo močiutės namuose tiesiog paslėpęs ir viskas. Ir kiek vėliau, kai jis teigė, kad kodėl jis apskritai vogdavo, kad tai keldavo jam labai didelį seksualinį susijaudinimą. Kad vien, kai jisai, tarkim, eidavo gatvę, jeigu pamatydavo, kad langas yra atviras, jau tai jį, nežinau, užvesdavo teigiamą. Čia jau, aišku, kai šiek tiek paaugo, kai tikriausiai buvo 14-15 metų. Ir tuomet, kai jis jau norėdavo įlipti į tą langą, ar kai jau ir įlipdavo, nes dažniausiai jau įsibrovimai ir būdavo per atvirus langus, nes atminkit, čia buvo tie senesni laikai, žmonės net ne visada duris savo rakindavo, palikdavo langus atidarytus, kad tiesiog buvo žmonės labai pasitikintys ir, nežinau, nebijojo jokių, kaip ir kitų žmonių, kurie galėtų įsilaužti ar pavogti kažką ar dar blogiau. Tai teigiama, kad dažniausiai šis berniukas įlipdo per langus, kaip sakau, ir kai lipdavo, jis dar jausdavo didesnį kaip ir malonumą, o jau kai pavogdavo kažką, jis jau tiesiog teigia, kad net ir susijaudindavo, kad tiesiog tai buvo jau toks kaip ir fetišas iš dalies ir toks keistas susijaudinimo būdas ir dėl to tai tapo jam kaip ir priklausomybė. Nes teigima, kai jis atlikdavo tuos dalykus, parsineždavo tuos tiesiog beverčius daiktus į savo namus, paslėpdavo juos ir jo jau mintyse būdavo kitas planas, kuris jau galėtų įsilaužti kitur. Nes jis vėl norėdavo patirti tą visą jausmą ir tuomet vėl darydavo tai vėl ir vėl ir vėl. Jau nuo 12 metų Viljamas pradėjo dirbti, nes kadangi jau tėvai vis neturėjo pinigų, Viljamas tikriausiai arba tėvų verčiamas, arba galbūt pats norėjo, o galbūt tai vis tiek tiesi nelaikai, juk jis jau buvo įdarbintas tokioj kaip ir parduotuvėliai ir jis buvo ten pagalbininkas. Ir teigiama, kad tenais jisai kaip ir bandydavo, kaip ir iš dalies žmonės apgaut, kad tarkim duodavo ne tiek gražaus, kiek reikia, ir tuomet tarkim pasimdavo minimalę ten dalį pinigų sau ir tokiu būdu bandydavo kaip ir sukčiauti ir dėl to buvo pagautas. Ir teigiama, kad jis buvo pagautas iš pirmo karto, kad jam tai nebuvo kažkoks, nežinau, ilgas sukčiavimas, kad žmonės nepastebėdavo, kiek jam pinigų būna gražinama. Ir tuo laikotarpiu į policiją nebuvo kreipiamasi, buvo kreiptasi tik jau tėvus. Tėvai tikriausiai iš dalies jį nubaudė ir viskas. Kai atėjo jam 13 metų, jau oficialiai buvo įtraukta ir policija, nes jis buvo pagautas, kad jis vagė iš butų. Ir jau kiti butų savininkai tiesiog matydavo, kad šis berniukas dažnai įeina jų laipnę, kažką veikia, po to išeina, bėga kažkur dar kažkas. Ir būtent kaimynai kreipėsi į policiją, nes teigia, kad mum atrodo, kad šis vaikas yra kaltas dėl tų visų keistų įsilaužimų, kurie vyksta viso šitoj kaimynystėje. Dėl to Viljamas buvo išsiųstas į tokius kaip ir pataisos namus 3 savaitėm. Ir iš tikrųjų jam ten labai gerai sekėsi, teigiama, kad jis labai gerai mokinos ir buvo protingas vaikas, gavo vien geriausius pažymius mokykloj. Ir per tas 3 savaitės jis ne vieno karto nebandė vogti iš kitų, tarkim, iš prižiūrėtojų ar iš kitų, nežinau, vaikų. Ne, kad jis buvo tiesiog labai paklusnus, labai geras, niekada nenusižengė per tas 3 savaitės ir atrodė, kad kodėl apskritai šitas vaikas buvo atsiųstas čia. Bet kai tik jis sugrįžo į savo namus, praėjo vos kelius dienus, jis jau vėl vagė. Ir teigiama, kad jis savęs tiesiog negalėjo sustabdyti. Jis norėjo pajausti tą jausmą ir vėl, ir vėl, ir vėl, ir dėl to vis įsilauždavo į tuos butus ir pasiimdavo daiktus. Ir beje, kai jis jau dabar paaugo, jau 13 ir toliau, jis irgi pavogdavo apatinius moterų arba vyresnių senučių. Kad vienu žodžiu, jam tai irgi sukeldavo kažkokį tai didelį pasitenkinimą ir jis irgi tiesiog pasiimdavo tai kartu su savim. 14 metų vėl buvo oficialiai suimtas, nes šį kartą jis iš viešbučio kažką tai bandė pavogti, jis vėl buvo įsiūstas į tą kaip ir pataisos centrą, kol ten buvo, ta istorija lygiai ta pati, viskas jam labai gerai sekėsi, tik sugrįžti į namus, istorija vėl nuo pradžių. Ir teigiama, kad tėvai, jie kaip ir nelabai galėjo jo kontroliuoti tų vagimų, nesvarbu, kad jie sakytų, tu nevok, jis vis tiek vogė. Bet kitapus, jis nebuvo kažkoks, nežinau, fiziškai smurtaujantis, ar nežinau, neskriausdavo kitų vaikų, niekada iš jų nesityčiodavo, niekada nepuldavo gyvūnų ar nežudydavo gyvūnų.
Buvo protingas, niekada nerodydavo kažkokių pykčių priepuolių prieš tėvus, buvo labai paklusnus ir apskritai jo tėvai beje buvo labai religingi ir jis užaugo religingų šeimoje. Nuo 14 iki 16 vis dar buvo gyvogi ir kars nuo karto vis būdavo pagautas ir ne visada tie pagavimai pasibaigdavo tuo, kad jis būdavo išsiųstas į tuos kaip ir pataisos namus, kad kartais jis būdavo pagautas, bet iškart būdavo paleidžiamas, atvedamas tėvams ir... Ta istorija tiesiog kartojusi ir kartojusi. Tuomet kitas dalykas, būdamas vos 16 metų, jis išlaikė visus egzaminus, kurie yra būtini, jeigu nori stoti į universitetą. Kad jis ant tiek buvo protingas. Jis juos išlaikė, jis stojo mokintis inžinerijos ir teigiama, kad mokyklos laikotarpiu, kaip ir jau ir minėjau, jam viskas puikiai sekėsi, geriausiai pažymiai, niekada mokyklo neprisidirbdavo, niekada, kaip jis jau nesimuždavo su nieko, visi šie dalykai tiesiog buvo... pavyzdingas studentas. Kad į universiteto dienos teigiama, kad jam iš dalies kaip ir buvo ten kaip ir per sunku, jis nelabai kaip ir norėjo eiti į tą universitetą, pažymiai irgi pradėjo jo blogi būti, teigiama, kad jau būdamos universitete jis pradėjo kaip ir bendrauti su kitom merginom ir čia jau pirmą kartą užmezgė tuos lytinius santykius, nors tai irgi buvo jam labai draudžiama, bet kadangi jis jau tikriausiai turėjo tą didesnę laisvę nuo tėvų, tikriausiai dėl to. Bet tos vagystės vis tiek nesibaigdo, nes tarkim, jis eidavo į pirmą pasimatymą, jis neturi pinigų, bet jis žino, kad jis gali įsilaužti kažkino butą arba gali apvogti kažkokį tai žmogų ir jis tuomet gaus tų pinigų ir tuomet nusivesdavo merginą, tarkim, pavalgyti ar nupirkdavo gėlių ir panašiai. Ir tai būdavo toks užburtas ratas. Tuomet Čikagoje pradėjo dėtis keisti dalykai. Ir beje, jis, kai persiklė į universitetą, tai jis persiklė gyventi į Čikagą. 1945 metais, birželio 5 dieną, buvo rastas Josephine Rose kūnas. Jai buvo 43 metų, ji turėjo 2 savo vaikus ir teigiama, jog vienas iš vaikų įrado savo mamos kūną. Jai buvo durta į kaklą su peiliu, ant jos veido buvo uždėta kaip ir suknelė. Buvo manoma, kad tas užpuolikas, kuris padarė tai, kad nužudė ją, o po to pradėjo kaip ir gailėtis, ką padarė ir kaip ir bandė kabutis iš dalies kaip ir sutvarkyti visą tai. Čia pagal psichologų būtent teorijas. Dėl to uždėjau tą suknelę ant veido, nes galbūt negalėjau žiūrėti jos veidą, negalėjau galbūt suprast, ką jisai padarė ir panašiai. Šios moters rankoje buvo šiek tiek kaip ir vyriškų plaukų juodų ir teigiama, kad kaimynai matė, jo kažkoks tamsiaplaukis vyras tiesiog bėgo iš tos laiptinės. Jokių vertingų daiktų iš buto nebuvo paimta ir tuomet, kai buvo pradėtas tas visas tyrimas, byla iš karto kaip ir pasidarė šalta, nes nieks nežinojo visų pirma, kas galėtų nužudyti šitą moterį, koks galėtų būti motyvas, kodėl tas keistas ant tas suknelė galvos uždėta, kino tas peilis, visi šie dalykai. Kad tiesiog buvo daugiau klaustukų negu atsakymų ir tyrėjai tuo laikotarpiu kaip ir bandė įsiaiškinti, bet tiesiog negalėjo nieko įsiaiškinti. Kita vertus, jeigu tai būtų vykdyta šiais laikais, tai žinoma, tu galėtum kaip ir greičiau išsiaiškinti su DNR pagalba, bet atminkit, tais laikais dar nebuvo išrasta DNR. Dėl to tie plaukai, kurie buvo rasti, jie tiesiog buvo visiškai nevertingi ir tiesiog, kad tamsus plaukai, bet tūkstančiai žmonių turi tamsius plaukus. Ir tas kaimynas, kuris matė, teigė, kad jis matė, kad tas vyras bėga tik iš nugaros, kad jis yra kaip ir aukštokas vyras, gana lieknas, bet tai irgi, kad tūkstančiai žmonių turi tokį būtent kūno aprašą. Tai vienu žodžiu, byla pasidarė šalta ir tuo viskas kaip ir pasibaigė. Tuomet teigiama, kad praėjus keleriems mėnesiams, tai yra tų pačių metų, gruodžio 10 dieną, irgi Čikagoje buvo rastas Francis Brown kūnas, irgi savo bute. Šitai moteriai irgi buvo paliktas peilis įsmeigtas į jos gerklę ir taip pat ji buvo nušauta vieną kartą į galvą. Ir ši moteris irgi jos kūnas kaip ir buvo nutemptas kaip ir į vonę ir buvo norima kaip ir nuprausti iš dalies ją, bet tuomet ji buvo ištraukta iš vandens, bet tas kruvinas vanduo niekada nebuvo išleistas iš vonios, kad tiesiog visa nusikaltimo vieta irgi atrodė labai keista, kad retai kada pasitaiko, kada būna žmogus nužudomas ir tokie keisti dalykai būna daromi po to. Todėl tyrėjai buvo tikrai suglumę ir nežinojau, ką galvot. Bet kita detalė, kuri išsiskyrė ir buvo iš vis labai tokie krypiai, buvo užrašas ant sienos ir jis buvo parašytas su lūpdažiu.
Dėl to laikrašiai, kaip gavo šitą nuotrauką, kai jinai buvo paviešinta, pradėjo vadinti, kad kažkur siautėja lūpdažio žudikas. Ir aš paskaitysiu jums tą citatą ir įdėsiu tą nuotrauką, kas buvo parašyta ant tos sienos. Taigi, dėl dievo meilės pagauk mane, kol dar nenužudžiau daugiau, aš negaliu savęs valdyti. Ir ant sienos taip pat, kai mato tą užrašą, ten yra padarytos kelios klaidos ir tas visas raštas yra toks kažkoks keistas, lyg atrodo, nežinau, kaip vaikas kažkoks būtų užrašęs, arba kažkas galbūt, kas labai nėra raštingas ar neįsilavinęs, vien tik dėl tų raidžių išdėstymo ir klaidų žodžiuose, kad vienu žodžiu, visa nusikaltimo vieta labai keista. Ir teigiama, kad ši moteris, jie buvo grįžus neseniai iš karo, nes kadangi jau antras pasaulinis karas šiuo laikotarpiu buvo pasibaigę, žmonės tiesiog buvo labai laimingi, galvojo, kad ateina nauja pradžia, kad viskas dabar bus kaip ir labai gerai, ekonomika atsistatys, visi šie dalykai. Ir tuomet Čikaga vėl buvo kaip ir priblokšta ir dabar jie buvo kaip ir persiganti, nes kažkoks tiesiog krypi keistas vyras ar moteris siautė ir žudo tas moteris. Ir kitas keistas dalykas, jog iš pradžių buvo manoma, kad įtariamasis yra moteris. Nes galbūt, kad užrašas buvo parašytas su lūpdažiu, galbūt kažkodėl galvojama buvo, kad ne vyras negalėtų tokių dalykų atlikti, neįsivaizduoju. Ir teigiama, kad ši moteris buvo nužudyta tikriausiai naktį, kažkur apie 4 valandą, nes buvo būtent šūviai girdimi tuomet. Irgi kaimynai matė, kad kažkur nuo 35 metų iki 40 metų vyras tiesiog bėga irgi tą laiptinę žemyn ir kaimynai irgi tuo metu irgi negalėjo kažko daugiau pasakyti apie jį, nes jie matė jį tik iš nugaros, tiesiog kad aukštas vyras, tokių tamsesnių plaukų, viskas. Kitas dalykas, šios dvi bylos, tiek Francis, tiek Josephine, nebuvo iš pradžių sudėtos, kad galbūt tai yra tas pats žudikas, kad jos buvo tyrimos kaip dvi atskiros bylos ir buvo ieškoma dviejų skirtingų žudikų tuo laikotarpiu. Bet kaip ir su pirma byla, taip pat nutiko ir su šita byla, kad buvo sulaikytas ne vienas įtariamasis, buvo apklausimas žmonių, bet tiesiog žmonės buvo paleidžiami ir tyrėjai tiesiog nežinojo, kur jiems ieškoti to nusikaltelių galiausiai. Ir byla irgi pasidarė šalta ir mėnesius tiesiog nebuvo išspręsta. Tuomet sukrėtė Čikagą dar vienas siubingas nusikaltimas. Tai buvo 1946, jau dabar 6 metais, sausio 7 dieną, kai 6 metukų Suzana Degnan dingo iš savo kambario. Teigiama, tėvai, jie atsikėlė, jie iškart pamatė, kad dukros durys yra uždarytos ir jie teigė, kad mano 6-metį dukra bijo labai tamsos, ji niekada neužsidaro savo kambarių durų, kad kažkas keisto, tėtis iškart atidarė duris ir pamatė, kad vaiko tiesiog niekur nėra, bei jie gyveno pirmam aukšte. Ir teigiama, kad langas buvo atviras. Tėtis iškart pradėjo ieškoti aplinkui, išbėgo ant kiemo, tiesiog pradėjo klausinėti pas kaimynų, žinoma, visų dalykų, bet mergaitės nebuvo tiesiog niekur nekvapo. Kai tėtis patikrino kambarį atidžiau, jis pamatė, kad buvo paliktas raštelis. Pasiruoškite 20 000 dolerių ir laukite mano žodžio. Nepraneškite FTB ar policijai. Banknotai turi būti po 5 ir 10. Ir geriau sudeginkite šį laišką, jeigu norite išsaugoti savo dukros gyvybę. Tėtis šios mergaitės, kuris iškart paskambino policijai, pranešė, kad jo dukra yra pagrobta ir buvo pradėtas didelis tyrimas. Ta visą dieną iki pat nakties jis jau buvo šukuojama visus apylinkės. Ant kitos dienos policija gauna anoniminį skambutį ir tas asmo, kuris paskambina, teigė, kad patikrinkite tą ir tą vietą, kad galbūt ten kažkas tai yra susijęs su ta mergaitė. Tyriai, žinoma, ir nuvyksta ten, ir būtent toj vietovėj, kur tas, kaip ir skambintojas, teigė, pažiūrėkit, buvo rasta mergaitės galva. Jog mergaitė buvo tiesiog žiauriai nužudyta. Ir iš tikrųjų mergaitė buvo padalinta į daugybę dalių, jokios buvo rankos nukirstos abi, kojytės nukirsta, galva ir tuomet liemuo. Ir šios mergaitės kūno dalys buvo rastos visos atskirai ir jos buvo rastos tiesiog kanalizacijos vamzdžiuose šiaurinėje miesto dalyje. Ir tos dalys irgi nebuvo atrastos, kad taip iš karto, kad ta galva buvo rasta iš pradžių, po to, kai buvo tikrinama aplinkui,
Po kelių dienų buvo rasta viena ranka, tuomet kita ranka, kojos ir panašiai, ir kad galiausiai jiems prireikė lik apie mėnesio ar dviejų mėnesių net, kol jie galiausiai atrado visas mergaitės dalis. Ir buvo išsiaiškinta, kur mergaitė buvo kaip ir susmulkinta, jog tai buvo netoliese esančio daugiabučio kaip ir namo rūsio skalbykloje. Ir ten buvo tokia kaip ir didelį kriauklį, ir tenais būtent buvo rasta mergaitės irgi kaip ir kraujo. Koroneris nustatė, kad mergaitė tikriausiai mirė kažkur apie pusę pirmos nakties arba pirmą valandą nakties. Kitas keistas dalykas, jog koroneris teigia, jog tas, kas supjausė šitą mergaitę, buvo kaip ir profesionalas, kad jis tie pjūviai buvo tiesiog ant tiek lygus, kad koroneris teigia, kad jis privalo 100% turėti kažkokią tokią panašią profesiją, galbūt yra chirurgas, galbūt pjausto gyvūnus, kad turi tam tikros patirties, kad vienu žodžiu tie pjūviai buvo labai geri ir būtent buvo pjūviai padaryti tenais, kur tau lengviausia būtų perpjauti. Dėl to irgi buvo manoma, kad tai yra tas asmo, kuris jau tikriausiai buvo daręs tai prieš tai. Ir iš tikrųjų tuo laikotarpiu Čikagoj buvo kaip ir mėsos streikas, mėsos pakuotojų streikas, o kainų administravimo biuras tiesiog kalbėjo apie pieno produktų normavimo išplėtimą. Ir vienu žodžiu, kad žmonės buvo kaip ir nepatenkinti, jie streikavo. Ir iš tikrųjų tas kainų administravimo biuras, jog šitos mergaitės tėtis, jis buvo kaip ir vadovas naujai paskirtas tam kainų administravimo biure ir buvo manoma, kad galbūt tai yra kerštas kažkokio tai mėsininko, galbūt dėl to jisai nužudė tą mergaitę, nes teigiama, kad buvo pasikėsinta prieš tai į praeitą tą vadovą, bet kad jam buvo išgelbėta gyvybė ir jog tas vadovas netgi vaikščiojo su apsauginiais keliais, kad jis tiesiog bijo dėl savo gyvybės, jis buvo gavęs ne vieną laišką, tokį kaip ir grasinantį, kad kažkas nuskriaus jo šeimą, visus šiuos dalykus. Dėl to visas tyrimas irgi ėjo linkta linkme, kad tikriausiai tai yra kaip ir tas mėsos, galbūt kažkoks asmuo, jis yra patyręs, jis moka tuos gyvūnus gerai supjausiai, tai galbūt žinojo kaip ir žmogų galima kaip ir padalinta įsiklingai buvo manoma tuo laikotarpiu. Dėl to buvo apklausima šimtai žmonių, bet tiesiog jie buvo paleidžiami vienas paskui kitą ir tiesiog irgi policija kaip ir neturėjo kažkokio labai labai tvirto įrodymo, kad kas yra tas mūsų asmuo. Ir kai mergaitė buvo nužudyta, žiniasklaida, žinoma, iš vis jau buvo dar kitam lygiai, jokie tiesiog spausino mergaitės nuotraukas, kiekvieną dieną skelbė laikraščiuose, nes, žinoma, kur buvo dvi moterys nužudytos, taip apie jas buvo rašoma, bet ne tiek daug, kiek apie vaiką, nes, žinoma, visa visuomenė buvo pasibaisėjus, kad kažkas vaiką norėjo nužudyti ir kad pagrobtas vaikas buvo iš savo kambario, tai reiškia, kad nieks nėra saugus. Vienas iš tokių įtariamųjų, kuris tapo šitoj byloj, buvo Hector Verbuch. Tuo laikotarpiu jam buvo 65 metai ir jisai buvo to pastato, iš kurio mergaitė dingo prižiūrėtojas. Ir su juo buvo elgiamasi labai žiauriai ir šiurkščiai, būtent tardymo metu, jis buvo mušamas, jam nebuvo duodama valgyti, jis buvo verčiamas prisipažinti, kad tai jis atliko tuos nusikaltimus, vien dėl to, kad jis buvo tas prižiūrėtojas ir teigiama, kad tu buvai tą naktį tam name, tai tikriausiai tu tai ir padarė, nes kaip tu galėjai nieko nematyti, kas įsilaužė tą būstą, kas lipo per tą langą. Ir vienas žodžius buvo tiesiog valandų valandas, tiesiog tardomas, žinoma, šitas vyras išventėjai, kad aš nekaltas, bet ir jie tiesiog ant tiek jis stipriai mušė, kad galiausiai jis net atsidūrė ligoniniai. Ir galiausiai jis atliko ir tą poligrafo testą, ir jis jį išlaikė, ir galiausiai šis vyras buvo paleistas ir teigiama, kad gerai mes kaip ir suklydom. Netgi laikrašiai tuo laikotarpiu jau pradėjo buvo rašyti, kad šitas yra kaltas asmuo. Nors jis net buvo visiškai nekaltas ir buvo tik tai prižiūrėtojas. Bet tai parodo, kokia buvo būtent tų laikų kaip ir sistema, ir kadangi neturėjo daug kažkokių pažengusių technologijų, jam buvo tikrai sunku gana ištirti tokius nusikaltimus. Dėl to šis vyras, jis netgi padavė į teismą policiją ir iš tikrųjų jis netgi prisiteisė pinigų, dėl to, kad jis buvo stipriai sumuštas, tai jam buvo sumokėta 15 tūkstančių dolerių ir taip pat jo žmonai 5 tūkstančiai. Nes netgi jo žmona buvo tardama ir net buvo teigiama, kad tu privalai sakyti, kad tavo vyras
padarė tokius dalykus. Ji netgi buvo verčiama kaip ir duoti parodymus prieš savo vyrą, nors ji irgi žinojo, kad what. Vienu žodžiu, šis vyras buvo paleistas ir paskaitysiu jums jo kaip ir citatą. O, jie mane pakorė, užrišo akis, aš negaliu iškelti rankų, jie skauda. Valandų valandas jie mane laikė su antrankiais, jie įmetė mane į kamerą ir užrišo man akis, jie surakino mano rankas antrankiais už nugaros ir tuomet tempė mane ant grotų, kol kojų pirštai palietė grindis. Aš nieko nevalgiau, važiuoju į ligoninę, oi, aš taip sirgu. Daugiau kankinimų ir būčiau tikrai prisipažinęs dėl bet ko. Vienu žodžiu, kad jis teigia, kad jis vos gali ištvert tuos kankinimus ir jau būtų tikrai prisipažinęs dėl nusikaltimo, kuriuos vis dėlto net nepadarė. Tuomet kitas įtariamasis buvo Sidney Sherman. Buvo rasta kaip ir nosinė su šio vyro inicialais laiptiniai tos mergaitės. Ir dėl to policija jau iškart pradėjo sakyti, kad tikriausiai šis vyras nusikaltimo metu pametė tą nosinę, nors ta nosinė buvo rasta laiptiniai, bet teigiama, kad mergaitė buvo pagrupta iš savo kambarių per langą, jo kažkas įlipo. Tai tikriausiai užpuolikas niekada net nebuvo laiptiniai, bet nežinau. Vienu žodžiu, dėl to prasidėjo irgi masinė šito vyro paieška. Laikraščiai apie jį rašė, kad jis yra įtariamasis didelis, visus šiuos dalykus. Šis vyras buvo neseniai paleistas iš jūrų pėstininkų pareigų, jis tarnavo antram pasaulinį kare. Dėl to irgi tyrėjai teigia, kad tikriausiai jis turi daug problemų visokių, nes tarnavo kare ir galbūt tiesiog neišlaikė ir tiesiog užmušė šitą mergaitę. Galiausiai šis vyras buvo surastas po daugybę mėnesių ir bus aiškinta, kad jis niekada net nebuvo Čikagoje, kad ta nosinė apskritai kažkaip jis neteigia, kad tiksliai net nežino, kaip atsidūrė tam pastate, kad galbūt jis kažkam davė tą savo nosinę. Jūs galite matyti, kad tyrimai tikrai nesėjo į gerą pusę. Tuomet kiti įtariamieji buvo vaikai. Iš tikrųjų, Teodoras Campbellas, jis paskambino policijai ir pasakė, kad jo draugas Vincentas Costello nužudė mergaitę ir teigiama, kad tas Vincentas tiesiog prisipažino tam draugui ir draugas galiausiai paskambino policijai ir pranešė. Ir šie berniukai buvo paaugliai apie 16 metų, jie buvo kaip ir tardomi, jiem buvo atliktas poligrafų testas, teigiama, kad jie išlaikė ir tiesiog buvo išsiaiškinta, kad galbūt jie kaip ir juokavo. Nežinau, kodėl kažkas tokiais dalykais juokautų, bet jie buvo irgi išteisinti. Ir tuomet dar vienas įtariamasis buvo Richardas Russellas Thomas. Tai jis buvo slaugas ir jis jau buvo įkalintas kalėjime už savo dukteryčios tvirkinimą. Dėl to jis buvo kaip ir toks geras įtariamasis, jis gyveno tuo laikotarpiu aplink tą visą butų komplektą. Ir dėl to jis buvo sulaikytas ir iš tikrųjų jam net nebuvo pradėtas didelis tardymas, kai šis vyras prisipažino, kad jis nužudė mergaitę. Ir visa situacija su laikraščiais buvo lygiai ta pati, jie pradėjo spausdinti, kad jie jau sugavo šitos mergaitės kaip ir kaltininką, visus šiuos dalykus, bet 1946 metais, tai čia tie patys metais, birželio 27 dieną, tyrėjai tiesiog staiga labai staigiai persigalvojo ir teigė, kad šis vyras, Richardas Russellas Thomas, tikriausiai meluoja kažkodėl ir jis tikriausiai nėra kaltas ir vienu žodžiu, jis kaip ir buvo paleistas kiek vėliau savaičių bėgė. Steigiama, jog policija dabar turi kitą įtariamąjį, o tai buvo ne bet kas kitas, kaip Williamas Heirensas. Tas pats asmuo, apie kurį aš jums pasakiau nuo pačios istorijos pradžios. Nes teigiama, kad šitą dieną, birželio 26, Viljamas tiesiog buvo matomas, kad bėga iš butų komplekto ir kad jį vejasi kiti kaimynai. Ir tuomet policija tiesiog patruliuojanti pamato, kad tas kaimynas vejasi ir jis sako policijai, kad pagauk jį, čia vagis, jis bandė pavogti kažką iš mano buto. Tuomet policija išlipo iš automobilių, jie pradeda vytis, tuomet kai per tuos kelis kvartalus jie niekaip negali pasigauti Viljamo, nes Viljamas labai greitai bėga, jis žino visus takelius, kur jam įsukti ir atrodo, kad tikrai gerai pažįsta šitą kaiminystę. Bet dar kitas policininkas paėmė gėlę su tuo visu vazonu ir tiesiog metė į Viljamą. Tuomet Viljamas teigiama nukrito ir šito istorijoje yra du skirtingi pasakojimai. Jeigu tikėtumėm policiją, kai Viljamas nukrito, jis įsitraukė šautuvą ir šovė kelis kartus policininkų link, bet prašovė. Tuomet teigiama, kad Viljamas tiesiog metė savo ginklą tiesiai į policininką ir vėl norėjo atsistoti ir vėl bėgti. Bet jeigu tikėtumėm Viljamu, kai Viljamas nukrito, jis teigė, kad jis žiauriai persigando, nes jis negalėjo leisti policijai dar kartelį jį suimti, nes jis žinojo, kad
Jam jau yra šiuo laikotarpiu 17 metų, kad tikriausiai jis bus nusiųstas jau į kalėjimą, o ne į tuos pataisos kaip ir namus vėl. Dėl to jis visais būdais tiesiog bandė pabėgti nuo policininkų. Ir kad taip, jis turėjo su suim ginklą, bet jis niekada nešovė iš jo, o jis tiesiog įsitraukė ginklą ir metė į policininkus ir galvojo, kad tokiu būdu, nežinau, atsikratys policininkų, atsistos ir toliau bėgs. Tai du skirtingi pasakojimai. Tuomet teigia, jog policija, kadangi jie pagal jų istoriją, kadangi teigiama, kad šis vaikinas 17 metais pirmas pradėjo šaudyti, dėl to policija atgal bandė jį šaut, bet jie irgi prašovė. Ir galiausiai, vienu žodžiu, policininkai užgriuvo ant Viljamo, jie pradėjo kaip ir grumtis vienas su kitu, ir galiausiai policininkai laimėjo, ir galiausiai Viljamas buvo suimtas. Tik tai, kad jam buvo kaip ir galva stipriai pažeista tų visų grumtynių metu, ir galiausiai Viljamas buvo išvežtas į ligoninę, ir kai Viljamas pabudo, jau policija ėmė jo pirštų antspaudus. Ir tuomet teigiama, kad Viljamas žiauriai persigando, nes jis žinojo, kad galbūt jis paliko pirštų antspaudus kažkuriuose, kaip ir nusikaltimo vietose, kuris vogė. Ir teigiama, jog jau šiuo laikotarpiu, žino, kiek kartų jis buvo įsilaužęs į skirtingus atvejus, kažkur galbūt apie 300 kartų net. Kad jis jau buvo serinis vagis. Jo. Ir kaip jau minėjau prieš tai, jis nepaimdavo kažko labai vertingo, bet jis jau paimdavo tokius keistus dalykus, kaip apatiniai, galbūt kažkokios knygos, žurnalai kažkokie, kariniai ypač dalykai jį domino, kad jis pasiimdavo tarkim kažkokius ženkliukus, tokius dalykus, kartais pinigus, jeigu pinigai būdavo akivaizdžiai padėti, bet vienu žodžiu, tų daiktų, kuriuos pavogdavo, jis niekada nebandydavo parduoti ir užsidirbti iš jų. Kad tai buvo tokie kaip ir jo suvenyrai ar kažkas tokio. Ir nėra tiksliai žinoma, ar į visus tuos 300 atvejus buvo įsilaušęs, bet kad tuo laikotarpiu Čikagoj būtent toj gyvenamojoj vietoj buvo pranešta policijai apie 300 skirtingų įsilaužimų. Ir kad tiesiog policija niekaip negalėjo sugauti to žmogaus, kuris vis įsilaužė ir pavogė tuos minimalius daiktus. Ir teigiama pasak policijos, kai policija paėmė piršto antspaudą šio vyro to ligoniai, jog atėjo atitikmuo pasak juos. Ant tos antros moters, kaip jau minėjau, nužudimo, Francis Brown, nusikaltimo vietoj buvo rastas kaip ir kruvinas piršto antspaudas, bet tuo laikotarpiu tyrėjai teigia, kad jie buvo tą piršto antspaudą tikrinę su visais tais įtariamaisiais, bet kad niekada nebuvo atėjęs atitikmuo. O dabar pagaliau jis atėjo ir tuomet Viljamui buvo pareikšti kaltinimo, jog Viljamas Džordžas Heirensas buvo kaltinamas, jog jis nužudė Francis Brown, Josephine Rose ir tą 6 metų mergaitę Suzanne Degnan. Ir jūs tikriausiai galvoja, taip, atėjo piršto antspaudo atitikmuo, kaip ir byla išspręsta, nes kaip kitaip tu paaiškinsi, kad tavo kruvinas piršto antspaudas liko toj nusikaltimo vietoj. Kai Viljamas buvo suimtas, jis buvo pradedamas tardyti. Ir tie tardymo metodai tuo laikotarpiu buvo tiesiog tragiški. Kad jie buvo tokie patys, kaip ir buvo taikoma tam prieš tam kaltininkui, tam įtariamojui, kur sakiau, jis pareiškė po to kaltinimus pačiai policijai ir prisiteisė iš jų pinigų, kad Viljamui nebuvo duodama valgyti kažkur 6 dienas neteigiama. 4 dienas jam nebuvo leista susitikti su advokatu. Jis buvo laikomas, kaip ir uždarytas kažkoj atskiroj vietovėj, jis buvo nuolat mušamas. Nuolat buvo jam teigiama, kad tu privalai prisipažinti dėl tų nusikaltimų, o jeigu ne, jis tuomet buvo dar labiau mušamas. Teigiama, kad jam nebuvo leista susitikti su jo tėvais, kurie kiekvieną dieną tiesiog ateidavo į nuovadą ir teigdavo, kad mes norim pakalbėti su savo sūnum, kad jie teigi ne. Kitas dalykas, kas buvo naudojamas viso šitoj istorijai, buvo svaiginimai, tai yra su natrio pentatolio, tai jam juos išrašė du psichiatrai gydytojai, Heinesas ir Roy Grinkelis, ir teigiama, kad šitam apsvaiginimui, šitai injekcijai, jie neturėjo jokio orderio iš teismo, visiškai nieko, jie tiesiog sugalvojo policiją, kad suleiskim jau šį serumą ir tuomet jį bandysim tardyti ir tuo viskas kaip ir pasibaigė. Tais laikais buvo galvojama, kad tas natrio pentotalis yra kaip ir tiesos serumas ir kad bet kokiam asmeniui, kuriam tu įleidi šitą kaip ir serumą, kad jis tiesiog, va taip va, akimirksniu pradės sakyti tiesą, nesugebės meluoti visus šiuos dalykus. Tai galiausiai, kai šis kaip ir šie vaistai serumas jam buvo suleistas, vėl buvo pradedama jo apklausa ir tuomet teigiama, kad policija išgavo iš jo kaip ir pirmą prisipažinimą,
Bet tas prisipažinimas buvo toks kaip ir iš dalies nelabai tiesioginis, nes Viljamas teigė, kad taip, jo kaip ir tas alter ego padarė visus šiuos nužudimus. Ne jis pats, bet kad kažkas kitas, kaip ir vos ne jo kūne, padarė tuos visus nusikaltimus ir jis teigė, kad to asmens vardas yra George Murmer. Tai George yra jo tas vidurinis vardas, o tas Murmer panašus yra Murder Man, kad galbūt tai yra toks kaip ir sutrumpinimas. Ir tuo laikotarpiu policija teigė, kad pažiūrėkit, mes turim savo įtariamąjį, jis prisipažino, kad jis įvykdė šios nusikaltimus. Taip, jis nesako, kad tai jis padarė, bet jis sako, kad kažkas jame padarė. O tai reiškia, vienu žodžiu, kad jis tai padarė. Nors tyrėjai iš pradžių, kaip ir teigė, jie bandė ieškoti George Murmer, nes galvoju, kad galbūt tai yra kažkoks kitas asmuo, jie apklausė daugybę žmonių, bet jie nerado jokio asmens su tokiu vardu pavardė. Ir tuomet, kuo daugiau jie kalbėjusi su Viljamoje, tuo labiau nusprendė, kad tai yra kaip ir tas asmuo, kurį jis kaip ir vadina, kad jau yra kaip ir kita asmenybė, kuri yra bloga, ir kad ta asmenybė kabutėse kaip ir daro blogos dalykus. Ir Viljamas kaip ir neprieštarauja ir jis, vienu žodžiu, irgi leidžia tai blogai asmenybai kaip ir perimti jo kūną ir daryti tuos blogus dalykus. Ir šie pasisakymai buvo paviešinti spaudai ir žinot, kaip spauda veikia, jie iškart pradėjo sakyti, kad jie turi labai stiprių įrodymų, kad Viljamas, Džordžas Heirensas yra kaltas 100%. Jie netgi tuo metinį spaudą niekada, na galbūt iš dalies, netikrino, ar tie faktai yra teisingi, ar jie neteisingi, tiesiog viską pradėjau rašyti apie jį, apie jo gyvenimą, apie jo vaikystę. Ir sakau, kai kurie dalykai net buvo išgalvoti, ten kažkas kažkada pasakė, jie jau iš karto spausdina ir jie rašydavo, kad tai jau yra tiesa. Ir žinoma, visa visuomenė irgi pradėjo galvoti, kad jis yra kaltas. Net 52 metais vienas iš tų psichiatrų, Grinker, jis kaip ir davė savo interviu spaudai ir tuomet jis pasakė, kad vis dėlto niekada Viljamas net neprisipažino ir nepaminėjo to George Murmer, kad jis yra tas asmuo, kuris nužudė. Ir kad tai buvo vos ne kaip kažkai išgalvota istorija, net jis tokius pasakymus davė. Tuomet, kai atėjo 5 diena šio Viljamo sulaikymo, jam buvo atlikta operacija, juosmens punkcija. Jam irgi jie buvo atlikta be jokios anestezijos, jis jautė didžiausią skausmą ir tai irgi buvo vos ne viena kaip iš kankinančių priemonių, kaip priversti jį, kad jis prisipažintų jau dabar be tų visų apsvaiginimų kaip ir. Teigiama, kad tuomet jam vėl buvo daromi tie visi tardymo metodai, bet jis buvo tiek silpnas, kad jis jau net negalėjo nieko kalbėti ir galiausiai jis buvo paguldytas į ligoninę. Tuomet, kai jis buvo paleistas iš ligoninės, jam buvo atliktas poligrafo testas. Ir čia irgi yra skirtingi pasisakymai. Vienu rašoma, kad poligrafo testas kaip ir buvo nei patvirtintas, nei nepatvirtintas, kad tu tiesiog nei taip, nei ne, kad jis atliko tuos nusikaltimus. O kitur, pavyzdžiui, vieno iš knygų, kuri yra išleista rašoma, kad atėjo atitikmo, kad jis vis dėlto kaip ir nekaltas. Kita vertus, šiais laikais apskritai tu negali naudoti poligrafo testo teismuose, tarkim, nes tai yra kaip ir netikras, kaip ir įrodymas, jeigu ir poligrafo testas pasakytų, tarkim, kad tu kaltas, jie negali naudoti šito tik tai testo kaip ir vieno iš pagrindinių įrodymų, nes teigiama, jog šiais laikais tu poligrafo testą gali apgauti ir yra tam tikri asmenys, kurie yra tiesiog tokie geri melagiai, kad jis sugeba apgauti poligrafo testą. Taip pat, kai Viljamas buvo apsvaigęs, jis dar minėjo tokius dalykus kaip kad jis sutiko Džordžą, kai jam buvo 13 metų ir kad nuo 13 metų jie būdų kaip ir buvo visuomet kartu ir kad Viljamas visada klausydavo, ką Džordžas jam sako ir vos ne kad Džordžas kaip ir liepdavo Viljamui daryti tuos siubingus dalykus ir tuomet Viljamas tiesiog juos darydavo ir jam nesipriešindavo. Ir psichologai tuo laikotarpiu aiškino, kad tai yra lygiai tas pats, kai vaikai įsivaizduoja kažkius įsivaizduojimus draugus vaikystėj, tai čia teigia psichologai, kad Heirensas tiesiog sukūrė šią asmenybę, kad išlaikytų savo socialius jausmus ir veiksmus atskirai nuo žmogaus. Tie piršto antspaudai, kaip jau minėjau, kurie buvo rasti Francis Brown bute ir atėjo atitikmuo, kad tai buvo Viljamo piršto antspaudas, bet vis dėlto tas piršto antspaudas kaip ir netitiko 100%, nes kas žinot, kad kai palieki piršto antspaudą, kad turi atitiktų 12 kaip ir taškų, kaip jie vadinasi. Bet šiuo laikotarpiu buvo tie atitikmenys tik tai 9 taškai.
kad tai yra labai didelė dalis, bet tai nėra 100% vis dėlto. Ir netgi 1946 metais, birželio 30 dieną, kapitonas Emmetas Evansas tiesiog laikraščiams pasakė, kad vis dėlto Williamas Heirensas yra išteisinamas dėl Francis Brown žudimo ir kad vis dėlto jis nėra kaip ir kaltas dėl jos žmogžudystės. Bet kiek vėliau, praėjus vėl keliariems mėnesiams, visa istorija vėl pasikeitė ir vėl buvo pradedama sakyti, kad ne, vis dėlto jis yra kaltas 100%. Kad vienu žodžiu, visa šita istorija su šita byla tiesiog buvo kažkokia paini. Vieną minutę tyrėjai teigia, kad jie turi daug įrodymų ir jis yra kaltas, kitą minutę jie teigia, kad mes jį išteisinam dėl tos vienos žmogžudystės. Ir tuomet praeina kažkiek laiko, kurie sako, ne, jis prisipažino, jis papasakojo mums visas detalės, kurias žinotų tik žudikas, o tai reiškia vis dėlto, kad jis yra kaltas ir kad mes jam pareiškėm vėl per naujo tuos visus kaltinimus dėl tų trijų aukų nužudymo. Tai buvo daromos kratos jo namuose ir kratų metu buvo rasta labai daug apatinių moterų. Kaip jau sakiau, jis nuo pat vaikystės dienų vogdavo tuos apatinius. Tai tyrėjams buvo toks kaip ir vienas iš įrodymų, kad žiūrėkit, jisai įsilaužė tuos būstus, kad buvo kažkur apie 300 vagysčių padaryta apylinkėse, kad tai tikrai yra mūsų tas žmogus. Taip pat buvo rasta visokių tų, kaip jūs sakiau, nevertingų kažkokių tai daiktų, apie kuriuos aš jums prieš tai pasakiau. Taip pat buvo rastas iškarpų albumas su nacių pareigūnų nuotraukomis, kuris, kaip vėliau buvo išsiaiškinta, priklausė karo veteranui Hariui Goldui. Ir tas Haris teigė, kad taip jo butą buvo įsilaužta ir kad tuomet buvo pavogtas šis albumas. Haris gyveno visai šalia Suzanne Degnan, tos 6-metės mergaitės buto. Ir tyrėjai teigė tuo laikotarpiu, kad tai yra vienas iš tų įrodymų, kad žiūrėkit, tie namai yra vienas šalia kito, kad jeigu Viljamas įsilaužė į tą būstą, tai galbūt jis ir buvo atsakingas dėl šios mergaitės nužudymo. Tuomet buvo rastos keistos knygos, kurias jisai pavogė, viena iš jų Psichopatija seksualis, tai buvo išleista 1886 metais ir ten buvo rašoma apie įvairius seksualinius nukrypimus, o tai irgi buvo vienas iš tų dalykų, kad galbūt dėl to jisai nužudytas aukas, nors aukos niekada nebuvo išprievartautos, teigiama, tik nužudytos. Bet ši knyga irgi buvo įtraukta kaip ir į tuos įrodymus prieš Viljamą. Tuomet buvo rastas medicinos tas visas rinkinys, bet buvo išsiaiškinta, kad su tuo rinkiniu tu negalėjai kaip ir susmulkintos 6-metės kūno, nes tie įrankiai jie tiesiog buvo labai miniatiūriniai ir kad tu tiesiog, kad ne šis daiktas, ne šie būtent peiliai buvo naudojami susmulkinimo metu. Tuomet vienas iš įrodymų buvo liudytojas, kaip jau minėjau, tas, kuris sakė, kad jis matė, kad vyras bėga. Ir net kai buvo parodyta Viljamo nuotraukos tam, kaip ir liudytojui, jis net pažino, kad tai yra tas pats asmuo. Ir kaip jau minėjau, sakė, kad tam vyrui yra kažkur galbūt 35 metai, 40 metų, kad jis yra kažkur apie 1,75 m ir sveria kažkur galbūt apie 77 kg. Ir jis net pažino Viljamo iš nuotraukos, bet kai tos buvo kaip ir teismo pirminiai tie posėdžiai, kai šis liudytojas pasirodė tam teisme, jis teigė, kad dabar aš atpažįstu jį, kai pamačiau gyvai. Tai irgi buvo du skirtingi kaip ir parodymai. Tuomet, kadangi ir žmonės jau net pradėjo galvoti, kad gal vis dėlto nėra čia tas vyrukas, kad yra per daug klaustukų, kad tai kažkas keisto vyksta su ta visa policija ir jos tyrimu, vėl prasidėjo dar kiti tie visi tardymo metodai su Viljamu ir galiausiai Viljamas prisipažino antrą kartą ir šį kartą jau prieš jį nebuvo naudota jokie apsvaiginimo metodai, kad jis buvo tiesiog visiškai savim ir kad jisai dar kartelį prisipažino, kad jis vis dėlto yra tas žudikas, kuris nužudė tas tris aukas. Ir jis prisipažino dėl to, nes prokurorai teigė, jeigu tu prisipažinsi, tu gausi, tau bausmė bus vienas kartas iki gyvos galvos, bet kai praeis 25 metai, tu galėsi prašytos malonės ir galbūt tu būsi paleistas. Viljamas sutiko, jis pasirašė tuos kaip ir dokumentus, paėmė tą plea deal ir tuomet tas prokuroras jis teigė, kad jis nori padaryti kaip ir žiniasklaidos tą spaudos tą susirinkimą ir jis nori atsivest Viljamą, jog Viljamas pasakytų spaudai tiesiogiai, kad jis padarė tuos nusikaltimus. Jo. Kas yra tiesiog, taip niekada apskritai nėra daroma, aš nežinau, kodėl jis nusprendė tai padaryti, galbūt, kad
įtikintų visus kitus žmonės, kad pažiūrėkit, jis prisipažino, šį kartą nebuvo apsvaigęs, kad jis yra kaltas, jis yra tas lūpdažio žudikas. Bet kai buvo ta spaudos konferencija, kai jo buvo paklausta, kad ar mergaitė kentėjo prieš nužudymą, Viljamas tiesiog atsakė, kad iš kur aš galiu žinoti, jeigu aš jos nenužudžiau. Tas prokuroras vėl buvo kaip ir pažemintas tiesiogiai prieš visą spaudą. Žinoma, prokuroras Viljamas Tauhai buvo pasipiktinęs, pažemintas, susigėdęs ir jis teigė, kad dabar aš tau jau atsiimu tą praeitą pasiūlymą, kur aš tau jį dabar siūliau, o dabar aš tau siūlau kitą pasiūlymą, kad arba tu pasirašai šiuos dokumentus, kad tu nužudėjai tas tris aukas ir kad tavo bus kaltinimai jau dabar trys skirtingi iki gyvos galvos, o tai reiškia, kad tau jau sumažėja šansas išėti į laisvę, arba tu eini į teismą ir tikriausiai tau bus mirties bausmė, kad tu tikriausiai gausi elektros kėdę, nes mes prieš tave turim labai daug įrodymų, kad tu rinkis. Ir Viljamo netgi teigiama advokatai tuo laikotarpiu irgi jam sakė, kad tu geriau pasirink šitą plea deal, kad tu sutik su prokuroro pasiūlymais ir geriau gauk tą iki gyvos galvos, negu kad tu eisi į teismą, bylinėsi su jais ir tikriausiai gausi tą elektros kėdę. Galiausiai dokumentai buvo pasirašyti ir Viljamas Džordžas Heiricas jau dabar antrą kartą prisipažino, kad vis dėlto jis yra ta žudikas, jis pasirašo tuos visus popierius ir jis priima tą bausmę, kad jis gaus tris kartus iki gyvos galvos, bet kad galės prašyti iš ankstinio paleidimo, kai praeis 25 metai. Privalom pakalbėti apie peilį, kuris buvo rastas nusikaltimo vietoje ir taip pat buvo naudojamas kitoj nusikaltimo vietoj, toj pirmoj ir taip pat ginklą. Tyrėjai, kai apklausė, kad kur yra tos pirmos aukos ginklas, tas peilis, su kuriuo tu nužudėjai, jis teigė, kaip ir to prisipažinimo metu, jog jis peilį išmetė netoli ten metro ir kad toj būtent vietovėj. Tyrėjai tuo laikotarpiu nėjo apie ieškotos vietovės ir net neieškojo to ginklo. Peilio, kas būtų 100% įrodymas, jeigu ateitų atitikmuo, patologas, kad taip, su šiuo ginklu buvo nužudyta tauka, tuomet iškart jau būtų tau įrodymai, kad wow, kaip jis galėjo turėti tą nusikaltimo įrankį. Bet policija net neieškojo to ginklo ir iš tikrųjų tą peilį atrado spauda, nes jie sužinojo šitą istoriją ir jie pradėjo ten masiškai ieškoti ir atrado tą peilį ir tas peilis, teigiama, niekada nebuvo ištirtas ir nebuvo išsiaiškinta, ar vis dėlto tai tas peilis. Ar tai tiesiog dar kitas peilis, kurį Viljamas išmetė tą metro. Tuomet ginklas, kuris buvo rastas kartu su Viljamu, kai jis buvo sulaikytas, irgi nėra žinoma, ar tai buvo nusikaltimo įrankis toj antroj byloj, toj Francis Brown byloj, kai skiau jį buvo nušauta. Ar tai buvo tos pačios kulkos, ar tai buvo kitas ginklas, kad kamesmė buvo išsiaiškinta tik tai, kad šis ginklas vis dėlto nepriklausė Viljamui ir kad jis jį pavogė iš dar kito asmens per vieną iš tų jo vagysčių. Tuomet taip pat tą rugsėjo 4 dieną, kai Viljamas pasirašė tuos dokumentus, kad jis yra kaltas ir kai jam jau buvo pasakyta, kad tu dabar gausi tris kartus iki gyvos galvos, tą naktį jisai bandė pirmą kartą nusižudyti. Ir jis buvo atgaivintas ir kiek vėliau jisai tiesiog rašė savo šeimai, kad visi tikėjo, kad aš esu kaltas, jei nebūčiau gyvas, jaučiau, kad galiu išvengti įstatymo, pripažinimo, kaltu ir taip laimėti. Bet man tai nepasisekė. Prieš įeinant į teismo salę, mano advokatas liepė tiesiog įvesti kalties prisipažinimą, o po to tiesiog užčiaupti burną. Aš net neturėjau jokio teismo. Vos praėjus kelioms savaitėms, Viljamas vėl pradėjo visiems sakyti, jog jis yra vis dėlto nekaltas ir jis savo šitą nekaltumą laikė iki pat savo mirties dienų, kad jis visada teigė, kad jis vis dėlto nepadarė tų nusikaltimų, kad jis buvo priverstas kaip ir prisipažint, nes jis labai buvo kaip ir įsigandęs 17-metis vaikas, kuris galvojo, kad jeigu jis neprisipažins, kad jis, kai bus teismo dienos, kad vis tiek jis bus nuteistas ir galiausiai gaus elektros kėdę. O teigė, jis tikrai nenorėjo mirti, dėl to jisai tikėjusi, kad galbūt jeigu jisai pasirašys tuos dokumentus, galbūt vis tiek jis bus paleistas vėliau į laisvę po tų 25 metų ar 30 ar panašiai. Netgi pirmos aukos tos Josephine Ross dukra, kiek vėliau, kai ji davė interviu žiniasklaidai, net paskaitysiu jau citatą, negaliu patikėti, kad jaunasis Heirinsas nužudė mano motiną. Jis tiesiog netelpa į mano mamos mirties paveikslą.
peržiūrėjau visus daiktus, kuriuos pavogė Heirensas ir tarp jų nebuvo nieko paimto iš mano mamos daiktų. Viljamo šeima, jo tėvai teigė, kad jie irgi netgi, kad Viljamas galėtų atlikti tokius nužudimus, kad taip, jis buvo serinių vagis, ėmė tuos daiktus, jaudinusi tokiu būdu, įsilauždavo į tenais, kad taip, 100% jis yra kaltas dėl to. Bet jis nėra tas asmo, kuris žudytų ir dar tokiu žiauriu būdu, ir kad dar net vaiką nužudytų, iš pradžių jį pagrobtų, kad tikrai ne, kad tai yra kažkoks kaip ir nesusipratimas, ir jie irgi visą laiką teigė, kad jų sūnus yra nekaltas. Ir iš tikrųjų, kaip jų vaikas buvo pasodintas į kalėjimą, jie abu išsiskyrė ir teigiama, kad jų ta visa kaip ir šeima iširo, jie netgi privalėjo pasikeisti visi pavardės, nes žiniasklaida juos tiesiog persekiojo visur ir visada ir norėjo paimti šių interviu ir žinoma kaltino juos, kad kaip tu užauginai tokį monstrą ir panašiai, ir kad tiesiog šeimai niekada nebuvo ramybės. Taip pat rašysenos įrodymai, nes pamenu, aš jums sakiau, jog buvo tas raštelis paliktas ant lapo pas tą mergaitę su Zeina degnant kambaryje iš pirkos, ir tuomet buvo rastas tas kitas raštas ant sienos užrašytas, kur perskaičiu jums tą citatą. Buvo liepiama irgi prieš teismo tas kaip ir dienas parašyti lygiai tokius pačius žodžius Viljamui. Ir buvo norma įsiaiškinti, ar jau raštas atitinka, ar jis padarys tas pačias klaidas. Čia irgi yra dviejopi pasisakymai, nes vieni tie žmonės, kurie išmano šitus dalykus ir kurie tikrina rašyseną ir įsiaiškina, ar tai tas pats asmuo ar ne, ir panašiai, jie teigia, kad taip, tai yra šito žmogaus kaip ir rašysena. Bet kiti tie patys ekspertai teigia, kad ne, tai nėra šito žmogaus rašysena ir jinai visai net netitinka. Tai again, yra dvi skirtingos pusės ir toj pusė, ir tu nežinai, kurią pusę tikėti. Taip pat 1996 metais FTB rašysenos analitikas Davidas Grimesas, jis tyrinėjo šitą bylą ir jis teigė, kad tie raštai Viljamo parašyti ir tie užrašai ant sienos arba tie užrašai ant to išpirkos raštelio neatitinka jo rašysenos. Vien žodžiu, kad tai nebuvo tas pats asmuo, kuris parašytų šiuos dalykus. Tuomet kiti tyrėjai, kurie tyrinėjo šitą bylą jau po daugelio metų, jie pradėjo dėti daugybę klaustukų ir su tais antspaudais, nes jie pradėjo sakyti, kad tas antspaudas, kuris buvo rastas ant staktos, jis buvo kabutėse susuktas pirštų antspaudas, tokiu tipu, kokį rastumėte policijos pirštų antspaudų rodiklės kortelėje. Buvo manoma, kad galbūt tas pirštų antspaudas buvo kaip ir paimtas ir pridėtas tenais, kad kažkas galbūt specialiai paliko tą pirštų antspaudą. Visi šie dalykai, bet tai buvo tokios kaip ir tik tai spėlionės ir tai nėra oficiali kaip ir versija, nes tie tyrėjai, kurie tyrinėjo, jie kaip ir negalėjo 100% įrodyti, kad tai yra vis dėlto tiesa ar kad tai yra vis dėlto netiesa. Tuomet 2002 metais buvo kreipiamasi vėl į teismą ir buvo norima kaip ir atkurti tą bylą ir pradėti kaip ir per naujo pertirtyje su šiuolaikinim technologijom ir išsiaiškinti vis dėlto, ar Viljamas yra kaltas ar vis dėlto ne. Bet šis prašymas buvo atmestas, nes tuo laikotarpiu buvo teigiama, kad trūksta įrodymų, kad tu per naujo pradėtum vėl visą teismą. Ir kad buvo prašoma, kad per naujo būtų ištirti tie visi piršto antspaudai ir kad būtų išsiaiškinta, ar tai kaip ir buvo suklastota ar ne, bet teismas tiesiog atmetė šitos sprendimus ir nebuvo per naujo pradėti visi tyrimai susiję su šita byla. Ir buvo nustatyti 29 nesutapimai, kai Viljamas prisipažino tariamai, kad jis įvykdyta žmogžudystės. Bet irgi tuo laikotarpiu tai nebuvo kažkokia problema ir jis vis tiek buvo pripažintas kaltu. Ir pamenant, aš jau minėjau vieną iš įtariamųjų, Richardą Russellą Thomasą, jog šis vyras prieš suimant Viljamą prisipažino, kad jis nužudė tą mergaitę. Jau net nereikėjo tardytis prisipažino. Jis jau turėjo kriminalinę praeitį prieš tai, kad jis buvo užpuolęs vaikus. Ir jie tiesiog jį paleido, nes jie sugavo šitą Viljamą ir jie tada užsiciklino, kad tas piršto antspaudas kaip ir iš dalies atitinka. Ir kad jie vienu žodžiu paleido šį vyrą Richardą ir daugiau niekada jis nebuvo suimtas, kiek vėliau jis mirė ir tuo viskas kaip ir pasibaigė. Ir teigiama, kad o kas, jeigu galbūt iš tikrųjų Viljamas nėra kaltas? Kas galbūt, jeigu šios trys bylos net nėra susiję? Galbūt tos dvi pirmos bylos yra susiję, nes jos yra kaip ir šiek tiek panašios, bet ta trečia,
auka, ta mergaitė galbūt yra dar kito visiškai asmens. Galbūt netgi šito pačio Richardo, kuris buvo prisipažinęs. Bet kiti teigia, galbūt jis prisipažino tik tai dėl, nežinau, kaip ir kiti asmenys prisipažįsta, nes jie nori kažkokio dėmesio, dar kitų nesveikų dalykų ar panašiai. Tiesiog, kadangi tuo laikotarpiu nebuvo jis dar labiau tyrinėjimas ir beje jo piršto atspaudai teigiama netitiko tos nusikaltimo vietos, dėl to jis buvo kaip ir paleistas. Plus, didelė detalė, kurią aš jau minėjau apie mergaitės nužudimą, jog patologas teigė, tas, kas supjaustė mergaitę, turi kažkokį tai daktaro laipsnį, kad tikriausiai jis yra chirurgas arba kažkoks mėsos labai įgudęs pjaustytojas. Kad tie pjūviai buvo tiesiog tokie lygūs, tokie geri, kad tu tiesiog turi išmanyti tokį dalyką, kad tai tavo tikrai negali būti pirmas nužudimas. Tiksliau, pirmas supjaustymas kūno. Taip pat Richardas Russellas Thomasas buvo slaugas. Jo. Bet aplinkiniam pažįstamiems jis teigia, kad jis nėra slaugas, o jis yra chirurgas. Ir jis visą laiką paaukštindavo savo pareigas, nors jis oficialiai nebuvo chirurgas. Jo. Ir netgi savo draugams vieną kartą gyrėsi įrodė, kad jis vagė įvairias priemonės iš ligoninės, kai kada ir iš tos chirurgijos palatos netgi. Tai iš dalies jis galbūt ir turėjo tam tikrus dalykus, su kuriais jis galėtų pjaustyti. Nežinau, tiesiog visa šita byla yra kažkokia labai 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 crazy, bet, kaip jau minėjau, jis buvo tiesiog išteisintas ir kai jau buvo suimtas Viljamas, tuomet jis jau atsiėmė savo tuos pasisakymus ir jis teigė, kad ne, aš vis dėlto nenužudžiau tos mergaitės. Tai pakalbėkim dabar, kokius buvo Viljamo Džordžo Heirenso kalėjimo dienos. Tai teigiama, kad jis buvo pavyzdinis kalinys. Viljamas išmoko kelių amatų, įskaitant elektroniką, televizoriaus ir radio taisymą. Vienu metu turėjo netgi savo remonto dirbtuvės kalėjime. Prieš tai jisai buvo įgijęs universitetų įsilavinimą ir teigiama, kad jis buvo vienas iš pirmų asmenų tam kalėjime, kuris apskritai pabaigė tą visą universitetą būdamas kalėjime. Ir jis teigiama pabaigė su labai gerais pažymiais, nes kaip jau minėjau, jis buvo protingas. Tuomet iš savo pačio santaupų, jo, kurias jisai susitaupė dirbdamas tam kalėjime, jis įkūrė tokius kaip ir neakivaizdinius kursus kitiem kaliniam, kuriuos jisai mokindavo. Tai jis mokindavo juos įvairių kalbų, analitinės geometrijos, duomenų apdorojimo ir siuvimo kursus. Jis 5 metus vadovavo drabužių fabrikui, kuriam jisai tam tikrų laikotarpių irgi dirbo. Ir teigiama, kad jis tam tikrais laikotarpiais prižiūrėdavo net 350 kalinių ir kad jis buvo tiesiog puikus tas vadovas. Jis niekada neturėjo kažkokių pražangų, jis niekada neįsiveldavo į muštynės, neturėjo, tiesiog, kaip sakau, buvo pažangus kalinys ir tiesiog niekas su juo niekada neturėjo problemų, jis nebuvo agresyvus su nieko panašaus, jis tiesiog apskritai visada norėjo padėti kitiem kaliniam, jis netgi ant tiek iš knygų išmoko teisinės visokių teisinių dalykų. Jog jis padėjo kitiem kaliniams su teisiniais dalykais. Pavyzdžiui, jeigu kaliniai norėdavo apeliuoti kažką, tai jie galėdavo kreiptis į jį už tam tikrą tikriausiai mokestį ir Viljamas padėdavo jiems su teisiniais dalykais kalėjime. Nes jis ant tiek buvo protingas ir tiesiog knygas skaitė vieną paskui kitą. Tuomet 1965 metais jam buvo skirtas lygtinis paleidimas už mergaitės nužudimą, bet jis negalėjo išeiti į laisvę, nes jis turėjo dar tuos du kitus skirtingus kaltinimus dėl tų kitų moterų nužudimo. Tuomet 75 metais jis buvo atleistas ir nuo Brownso nužudimo, tai nuo tos antros aukos, nes teismas irgi teigė, kad tu jau ištarnavai visą savo laiką ir kad tu jau irgi kaip ir gali eiti į laisvę. Bet jam vėl liko dar ta viena byla, dėl kurios jisai turėjo būti vis dar kalėjime. Ir galiausiai iki 83 metų teigiama, kad jis jau atitarnavo visą savo laikotarpį ir faktiškai tais 1983 metais jis kaip ir galėjo jau prašyto iš ankstinio paleidimo ir jau tikriausiai kaip ir būtų buvę paleistas, bet teigiama, kadangi ten įstatymai keitėsi metų metus,
Teigiama, kad tie įstatymai nepasikeitė vis dėlto iki 73 metų. Ir jeigu tu buvai suimtas prieš 73 metus, reiškia, kad tau tie nauji įstatymai, kurie buvo priimti po 73, kaip ir negalioja. Ir vienu žodžiu, dėl to jisai negalėjo išeiti į laisvę anksčiau, nes tie įstatymai vis dėlto negaliojo, nes, kaip jau sakiau, jisai buvo suimtas 46 metais, kai jam buvo 17 metų. Ir netgi, kai Viljamas vis tiek bandė gautos iš ankstinius paleidimus, vienam iš jų tų išklausimų buvo tos mergaitės iš 6-metės šeima susirinkus ir jie teigė, kad šis monstras niekada negali būti paleistas į laisvę ir ta komisija paklausė tos šeimos ir dėl to jo tas skundas kaip ir buvo atmestas. Tuomet atėjo 2002 metai, šis vyras Viljamas vėl prašė tos malonės prašymo, kad jisai nori būti paleistas į laisvę, nes kaip jau minėjau, faktiškai jis jau atitarnavo visus savo tuos metus, bet malonė vėl buvo atmesta. Ir tenais netgi buvo įsireikšta, kad Dievas tau atleis, bet valstybė neatleis tau niekada. Ir kaip jau minėjau, tais 2002 metais buvo norima jo teismą per naujo surengti, kad būtų ištirti tie visi įrodymai per naujo ir būtų norima įsiaiškinti, ar vis dėlto jis yra kaltas apskritai ar ne, bet teismas atmetė jo prašymus ir jo byla nebuvo nagrinėjama per naujo. Ir galiausiai 2012 metais vasario 26 dieną Viljamas Džordžas Heirensas dėl diabeto komplikacijų buvo nuvežtas į ligoninę Ilinojaus ir tuomet 2012 metais kovo 5 dieną sulaukęs 83 metų mirė dėl tų pačių diabeto komplikacijų. Viljamas buvo ilgiausias Ilinojaus kalinys, kuris tarnavo tam kalėjime. Jok iš viso jis išbuvo kažkur 65 metus net kalėjime. Ir iki šių dienų šita byla persekioja žmonės dėl skirtingų dalykų. Nes kaip jau minėjau, vieni tiki, kad jis yra kaltas ir jie galvoja, kad jis prisipažino tie beje piršto antspaudai, dar kiti tokie mažesni. Kaip ir atvejai tie jo įsilaužimai, tos kelnaitės rastos, kad tiesiog su jo kažkas buvo negerai ir vienu žodžiu, kad jeigu jis įsilaužinėjo tuos visus kitus butus, kas buvo įrodyta kaip tiesa ir beje dėl tų visų įsilaužimų jis pats ir prisipažino, kad galbūt jisai tikrai nužudė šitas tris moteris ir tą vieną mergaitę tiksliau. O kiti yra toj pusėj, kad tie visi įrodymai yra tokie kaip ir minimalūs ir kad jeigu teismo dienos būtų buvę šiom dienom, kad jis tikriausiai būtų išlaisvintas, tiksliau išteisintas, nes ypač šiais laikais tu negali svaigint žmogaus ir tuomet sakyt, kad tu privalai prisipažinti ir tuomet tie apskritai įrodymai nebus kaip teigiami, nes jis bus apsvaigęs. Tu apskritai net jeigu žmogus yra girtas arba apsvaigęs nuo narkotikų ir jis kažką tau sako, tai irgi nebus kaip ir naudojama 100% teisme, kad tai yra 100% tiesa. Nes Viljamas iki pat savo mirties teigė, kad jis yra nekaltas ir jis yra uždarytas kalėjime kaip ir tiesiog dėl kažko kito. Ir kitas dar dalykas yra išleista knyga apie juodąją Dahliją, tą Black Dahliją. Žinau tą bylą, aš galbūt kažkada irgi ją padarysiu. Tai vienas iš tų įtariamųjų, kuris buvo įtariamasis būtent šitos juodosios dalios byloj, George Hudelis, ir teigiama, kad jis buvo gydytojas, ir jis buvo tos Elizabeth Short, arba kaip skau kitaip žinomos kaip juodosios dalios nužudyme, ir jis buvo ilgus metus tyrimas, bet kiek vėliau buvo išteisintas, bet apskritai šis vyras ir tai yra blogas asmuo, jisai tvirkino ir savo vieną iš giminių, kad tiesiog jisai buvo smurtaujantis vyras, ir galbūt apskritai jums turėčiau tą bylą kada nors padaryti. Tai šito vyro sūnus, Steve Hudel, jis išleido knygą ir jis toj knygoj irgi aprašo, kad jis yra įsitikinęs 100%, kad jo tėtis nužudė tą juodą Dahliją ir kad galbūt jis yra netgi susijęs su tos paskutinės mergaitės nužudimu, su Zen Degman. Nes juodosios Dahlios byloj irgi yra labai daug klaustukų ir tas visas nužudimas yra labai keistas ir įsiskiriantis iš visų kitų bylų. Ir šis sūnus, Steve'as, teigia toj knygoj, kad jam atrodo, kad galbūt jo tėtis yra tas kaltininkas, bet tai yra tik tai jau kaip ir spėlionės ir galiausiai tiesiog tai yra tik tai spėlionės ir tiek. Tai parašykite į komentarus, ką jūs galvojate apie šią bylą.
Ar jūs galvojat, jog Viljamas Džordžas Heirensas yra kaltas ir jis nusipelno kalėjimo, nusipelno būtent iki gyvos galvos ir galiausiai nusipelni mirtinais to ligoniniai? Ar vis dėlto galvojat, kad galbūt jisai buvo kaip ir neteisingai apkaltintas, galbūt trūko tų įrodymų, galbūt jis buvo priverstas prisipažinti visus šiuos dalykus? Tai parašykite apačioj, ar galbūt jūs galvojat, kad jūs net nesat tikri, ar jis kaltas, ar vis dėlto jis yra nekaltas, kad jūs šiek tiek vienoj pusėj, šiek tiek kitoj pusėj ir tiesiog svarstot. Taip pat kitur, kiti bent jau kaip teigė tie psichologai, kai jie kalbėjo, kiek klausiau jų tų podcastų, jie teigė, kad galbūt Viljamas buvo psichopatas. Ir galbūt jisai kaip ir mėgavosi tais nužudymais ir tuomet mėgavosi, kad jis kartais prisipažįsta, tuomet vėl atseima savo šitus dalykus, tuomet vėl prisipažįsta, vėl atseima savo prisipažinimus vien dėl to, kad jam patinka tie, kaip ir katė su pele, kad žaidžia, kad jam patinka tie tiesiog dalykai daryti tokie. Nežinau, bet aš girdėjau tik tai vienam podcast'e, kai ta viena psichologija taip kalbėjo tai. Nežinau, kokios mano nuomonės, tai aš tikrai 100% nesu įsitikinus, kad jis kaltas yra, nes tiesiog yra labai labai daug klaustukų viso šitoj byloj. Bet kita vertus ir nesu 100% įsitikinus, kad jis nėra kaltas. Mano manimu, šitos trys bylos apskritai galbūt net nėra susiję, galbūt tai nėra tas pats net žudikas. Galbūt tas pirmos dvi aukos, tos Josephine ir Francis, jos yra to pačio asmens, nes abie aukos buvo nužudytos bute, iš abiejų aukų buvo paimti keli kažkie nereikšmingi daiktai, abi buvo nužudytos su peiliu ir ta antra auka jau buvo pašauta taip pat. Abiejom aukom buvo bandoma kaip ir nuplauties, uždengti jų veidą, tokie keisti dalykai, kaip jūs kiau, ta antra auka buvo bandoma kaip ir nupraust. Uždengti jos veidą, kad atrodo, kad žudikas kaip ir gailėtųsi, kad jis nenori prisiminti ar matyti jos veidą galbūt, ką jisai padarė ir panašiai. Kitoj trečioj byloj su mergaitė 6-metė, tas visas scenarius net yra kitas. Jis buvo pagrupta vidury nakties, nieks nebuvo pavogta iš kambario, apskritai buvo prašoma išpirkos. Jos kūno dalys visus buvo sukapotos, tie sukapojimo, kaip jau sakau, dalykai buvo, kaip patologas teigė, labai labai profesionalūs. Viljamas, jis nebuvo profesionalas tokiuose dalykuose, jis niekada nestudijavo medicinos, jis neturėjo su tuo patirties jokios, jis apskritai skiau studijavo, kad jis nori būti architektas. Nežinau, jis neturėjo kažkaus mėsininko patirties, kad jis būtų tobulas tas asmuo, kad jis galėtų taip tobulai tą kūną sukapoti ir po to išmėti tas dalis. Ir kad tos dvi, tie du pirmi nužudymai, jie buvo kaip ir mažiau žiaurus ir tuomet tas trečias buvo tiek žiaurus, kad tiesiog, wow, kad atrodo, kad tiesiog šitos bylos net nesusėja. Tai nežinau. Tai aš taip susiskaušius vienur, galvoju kitur, nes taip pat ir skaičiau knygą Siriniai žudikai. Toks, man atrodo, jūs pavadinimas įdės ją pačioj, tai ten irgi užsimename apie jį ir tuomet skaitau ten ir galvoju, nežinau, aš jau tiesiog esu pasmetus, ar vis dėlto jis kaltas, ar vis dėlto jis nekaltas. Tai nežinau tiesiog, parašykit geriau savo nuomonės, kokios jūsų nuomonės ir ką jūs galvojat. Taip pat nepamirškit paspaus like mygtukų, nusiprenumeruoti mano kanalą ir tuomet susitiksim kitą mano videoje. Bye!